Kaip tu įvardintum, kas yra coachingas iš tikrųjų? Pagalba keisti tavo mąstymą pokalbio metu. Žmogus kažkaip linkęs nenumesto savo problemos, nes jisai jaučiasi jo savininku kažkiek tai. Šitas mazgas yra mano ir aš jį užmazgiau. Žmogui pakeitus mąstymą, pasikeičia į rezultatai. Man vienas iš smagiausių dalykų coachingo taikymas yra tėvystėje. Mes turim pokalbių tokių, paklausiu ir tyliu. Aš galiu pasakyti, ką aš galvoju, bet ką tu apie tai galvoji? Ką mes su tuo galim dabar padaryti? Ir nuo to prasideda diskusija. Kartais ir įvardinu tą dalyką, kad aš jį buvau tau metų. Tai terapija ar coachingas? O tu išbandyk ir tą ir tą. Didžiausi atradimai, jie vyksta po pokalbio. Po metų tas žmogus, su kuriuo tu pradėjai dirbti, jau yra kitoks. Tu kaip specialistas jau esi kitoks. Situacijos yra kitokios jau. Tarsi coachingas yra apie rezultatą. Tas tikslas kai kuriuose vietose per daug pervertinamas. Daug daugiau, man atrodo, svarbus yra tas laikas, kur tu sieki to tikslo ir kuo per tą laiką tu tampi kaip asmenybė. Žmogus turi realiai 4 problemas. Jeigu, žinai, duobėjasi, tai pirmas žingsnis, ką padaryk, tai nustok kast arba nustok lėkt. Šiandien mes kalbam apskritai apie tokią takoskyrą tarp coachingo ir tarp psichoterapijos, kur lyg ir panašumas yra, kalbasi du žmonės, kalbasi apie vieno žmogaus problemas, kitas yra kažkoks specialistas, kuris, tarsi padeda tam žmogui. Bet yra ir takoskyra, kur, skiriasi coachingas nuo psichoterapijos. Tai turbūt pradėkime nuo tokio pirmo klausimo, kuris gali padėti susiorientuoti. Jeigu žmogus galvoja, kad jam reikėtų kreiptis pagalbos, kažkokią tai galbūt išspręsti klausimą ar problemą, kaip geriau jam suprast? Ar jam reikia coachingo, ar jam reikia psichoterapijos? Kaip tu atsakytum? Žinai, keli turbūt aspektai yra ir tos edukavimo apskritai, jo turbūt nebus visą laiką gana ir visiems bus aišku, nes labai skirtingos situacijos, nuo daug ko priklauso ir taip toliau. Net aš dabar klausydamas tai, ką tu sakai, jeigu jis nori įspręsti problemą, žinai, turi problemą, reikia spręsti ir taip toliau, tai vėl įsijungia tokie, o tai kaip tu nori? Ar tu nori vienas pats įspręsti, ar tu nori, kad tau ją kažkas įspręstų? Ir tada pas žmogų taip, palauk, čia gali kažkas įspręsti? Kaip ir galbūt gali, priklausomai nuo kokia problema tavo, žinai, atitinkamai yra. Bet mano praktikoje tas žmogus, kuris ateina į tą pokalbį, ir jau nesvarbu, koks tai būtų, ar tai konsultacinis, ar terapinis, ar coachingo, ar mentorystės, tiesiog ar kolegiškas pokalbis, žmogus kažkaip linkęs nenumesto savo problemos, nes jisai jaučiasi jo savininku kažkiek tai. Ir čia turbūt tas esminis skirtumas yra, kad jeigu tau kažkas pasakys, kaip įspręst, tai jau, žinai, nei terapija, nei coachingas, nes jau, pasakys receptą kažkokį. Galbūt tai bus konsultavimas, gal tai bus konsultacija. Gal kažkas išgirs ir sakys, žinai ką, buvo ir man taip. Aš dariau taip ir taip, gavosi šitas, mačiau, kaip kiti daro ir taip toliau. Čia, žiūrėk, kažkokia mentorystės forma tada bus. Bet ta takoskyra arba panašumas iš kitos pusės, jisai su terapija ir coachingu jisai yra. Ir jį reikės spręsti, įsivardinti. Tai gal esminis dalykas yra apie tai, kad kokio tipo tu problemą atsineši. Ar tu atsineši tą problemą, kuri yra iš praeities užstrigusi kažkur tai tau, tai į coachingo sesiją, tave išklausys specialistas, profesionalus. Bet profesionalus specialistas nelys ten, kur yra ne jo daržas. Ateitų pas mane tas žmogus ir pasakytų, čia stringa ten kažkur tai ir aš iš karto žiūriu Juliaus telefoną ir skambinu, tau reikės pas Juliaus atitinkamai. Taip šaržuojant truputėlį. Bet jeigu kalba yra apie tai, kad nuo dabar į priekį, į ateitį žiūrint, tai mes tada galim sėsti ir kalbėti atitinkamai, kaip turi keistis kažkas. Pradedant mąstymu, nuo mąstymo, paskui kažkokius tai sprendimus, paskui žiūrėk veiksmus ir galiausiai, kad pasikeistų tie rezultatai. Tai jeigu į tą pusę žiūrint, coachingas labiausiai tinka. Ne tai, kad labiausiai tinka, jis čia tiktų. Aš gal paimsiu pavyzdžių tada gerai. Gal per tą. Ateina, kad ir kaip pavyzdys, vadovas. Vadovas dirba su komanda, turi savo verslą, ar ten vadovauja kažkieno tai verslui. Ir jam reikalas yra apie, žinai, sako, turiu problemą, reikia delegavimo klausimus mano išspręsti. Kaip ir atrodo viskas labai paprasta. Šiandien nemoku deleguoti. Ateityje save matyčiau, kad turėčiau daugiau laiko, komanda daugiau įsitraukusi, lyg sprendimas aiškus.
Vadybos vadovėlė visi šitą dalyką sako, tai deleguok. Pasikartojančias užduotis, deleguok. Kam? Asistentui, kitam kolegui, dirbtiniam intelektui, deleguok. Bet jeigu pasikalbam labiau, pasižiūrim, kad tas delegavimas jau nėra vien tik tai apie kaip padaryti. Nes kaip padaryti, žinai, Google'as, gal dabar ne tai, kad Google'as reikia sakyti, bet AI atitinkamai tau, žinai, sudėlios dalykus. Ir pasirodo, kad bekalbant, jis nedeleguoja, nes, kaip pavyzdys, dažnas šitoks yra, nes nepasitikė. Kuo? Kitais. Iš kur čia taip sprendžia? Kiek gaudavosi, kiek deleguoja, tiek nesigauna. Vadinasi, reikia prišaukti viską padaryti pačiam, nes pats geriau padarysiu tada. Tada laiko kainuoja, tada vėl jau galvoju sąmyšis kažkoksai, tai, bet ne visais vienodai pasitikiu arba nepasitikiu iš komandos narių atitinkamai. Dar giliau pasigilini, pasirodo, kad tas nepasitikėjimas yra ne darbe, jisai atėjęs iš kažkur tai. Ir tada jau pradeda matyti, kad, palauk, jis atsineša tą delegavimo reikalą ir nepasitikėjimo reikalą iš anksčiau. Ir ten galbūt ateina momentas iš studijų laikų, iš paauglystės, iš vaikystės ir taip toliau, nes tenai kažkas dar nepraspręsta yra. Tai vat profesionalus kaučingo specialistas šitus dalykus, šitus niuansus, jisai, ne tai, kad čia prakapstys atitinkamai, bet pasižiūrės, kur yra ta tikroji priežastis. Ir tada, jeigu vis tik tai yra atėjo iš vaikystės tas nepasitikėjimas, tada mes šito vietoje sustokim. Specialistas įvardins, kad čia gali būti jau terapijos reikalas, sritis visai kita truputėlį. Ir čia jau tada neimt, nemaišyt. Nes profesionalus, jisai staptel šitoj daly. Neprofesionalus, jisai sakys, tai čia vaikystės reikalai, o ne, tai kas ten įvyko ir pradės, nežinau, tokiais pašaudimais padaryti, bet tai nebus profesionalus reikalas. Profesionalas čia staptels, įvardins, kad čia problema, kurią sprendžia ne kaučingas. Gal tai vis tik tai reikės pokalbį turėti su terapeutu, gal net kažkurį tai ir rekomenduos, nes kolegos vieni kitus irgi pažįsta, atitinkamai žino, gal kažką rekomenduos, o gal jisai ir sakys, kad aš galvojau eit terapiją, pasimti kelias sesijas, kažkokį ciklą atitinkamai. Ir va tada jau matai gaunasi, kai atėjo delegavimo reikalą tvarkytis, o iš tikrųjų yra apie pasitikėjimą iš kažkur tai dažnai. Vat jau čia yra takoskyra, kad palauk, čia jau mes nesvarbu, ką jisai žino, nes jisai tikrai daug žino, kaip reikia deleguoti ir taip, kaip patikrinti, kaip ne mikromanagint ir taip toliau. Bet jeigu tas nepasitikėjimo klausimas iš kažkur ateinantis, vis tik tai reikės pasitarti su tuo žmogum, kad gal tik tai terapijoje dabar reikėtų šitą dalyką praspręsti, o paskui kaip tai padaryti, jau galima. Jau ir per coachingą galima tada jungti, suvienyti šitus dalykus. Tai būna tokių situacijų. Ir klientas, ne tai, kad labai dažnai, čia vienas tik pavyzdys toksai, čia jų aibės gali būti atitinkamai, kad klientas į coachingo sesiją atėjęs, jisai, dabar tai skaičiais nepasakysiu, bet jis yra atitikmenys, kuomet jis eina ir į terapiją, ir į coachingą. Ir kartais net terapeutas vardina, kad sako, čia jau nebe tie dalykai, kuriuos terapija gali padėti spręsti, gal jūs ten pasidėliokit į ateitį savo planus su coachingo specialistu. Ir atvirkščiai, ir tas klientas jisai ir vardina. Šitą sakė, terapeutas sakė, čia ne jų reikalas. Sako, spręskim sesijoje šitoj. Čia taip pajuokaujant truputėlį. Tai kartais žmonės miksuoja ir aš lygiai taip pat ir savo, kai kuriuos klausimus aš sprendžiu su savo coachingo specialistu. Kitus aš nešuosi savo į terapiją pasišnekėti. Tai priklauso. Svarbu, kad nesumaišyti šitus dalykus. Ir kartais atrodo, kad jie tokie, tai galim čia įspręsti. Bet jeigu jau tu žinai, kad gali įspręsti, jau tavo truputėlį tas vadinamas coach mindset jau jisai dingsta. Jau tu tada pradedi būti žinančiu, kaip čia yra, kaip čia ką daryti. Ir jau tada gaunasi, kad tu spręsi už žmogų. O coachingo apskritai tokia ir etikos dalis, ir kompetencijų dalis yra visa atsakomybė pas tą klientą, kuris atsinešė tą klausimą. Jisai įsikels, jisai turinį sudės, kontekstą, jisai priims sprendimus, jisai darys veiksmus, jisai pats spręs. Ir čia va tokia, mane tai žavi tas momentas, kuomet, kad klientas jis realiai nenori tos problemos tau permest, eik tvarkyti. Čia išspręsk už mane. Čia aš noriu, kad būtų sutvarkyta, žinai.
jis savininkiškas šitoj daly, jisai ją prisijima, čia sako, mano, šitas mazgas yra mano ir aš jį užmazgiau kažkada tai, kažkur, gal jisai nelabai sąmoningai jį užmazgė, bet tas panagrinėjimas, jisai smalsiai kartu su coachingo specialistu tam procese eina mazgyti ir kai kuriuose vietose tas atmazgymas neužtenka jau tik tai coachingo specialisto indėlio, sesijos indėlio. Reikia tada terapijos. Bet jeigu progresas vyksta, terapija kartais nereikalinga tada tokio situacijų. Toj daly, net ir tam pačiam pavyzdį apie delegavimą kaip pavyzdys. Jeigu jisai supranta, aš turiu problemą, bet aš galiu vis tiek deleguoti ir mokausi. Ir tiesiog... Ir jeigu čia turbūt įdomus momentas yra, kad labai dažnas net ir coachingo mokyklose būna arba su kolegom, net ir konferencijose tas vardinamas ar ten diskusiniai paneliai kažkokie tai. Man, pavyzdžiui, labai patiko, net ir mano terapeutės kažkada įvardintas dalykas, kad, sako, jeigu progresas matosi, tai terapijos kaip ir nereikia tada. Kad ir koks mažytis jisai yra, bet į ateitį žiūrint gerėja situacija, tai tik tai galbūt laiko klausimas, kada darau po trupučiuką ir paskui padarau daug. Ir, nežinau, man tas paaiškinimas, nežinau, čia kiek 10 metų turbūt atgal, man jisai užsikabino, liko toksai ir aš tada kiekvieną kartą stebėdamas su klientu, o čia progresas vyksta tame nuo praeito karto arba nuo kažkurio tai etapo vyksta. Tai gal dar nereikia šokti į tenai, galim toliau judinti, bet jeigu norėsi greičiau, apsvarstysim ir kitus variantus. Ir kartais būtina nueiti į terapiją, atlaisvinti, kaip vienas mano įvardinimas sako, atlaisvinau mazgus, dabar greičiau galiu varyti. Tai, tokie, bet čia yra partnerystė, čia yra bendradarbiavimas su klientu, kad jūs kartu aptarėte šitus dalykus. Tai ta partnerystės turbūt išraiška čia labiausiai ir atsispindi, kad ateina žmogus, jis realiai sveikas, sąmoningas šitus dalykus dėliotis. Ir jeigu kažkur jau ten yra truputėlį, nežinau, liga, coachingo specialistas neims tos, neturi imt. Aš negaliu kalbėti už visumą, aš net ir mokykloje, kada mokymas vyksta, mes negalim pagydyti. Mes galim kartu prieiti prie to, kad yra suvokimas, kad kažką skauda ir ten galbūt reikia vaistų. Aš taip bendrai sakau. Bet vaistų tu negali išrašyti recepto. Reikės kito specialisto šalia. Tai čia toks partnerinis bendradarbiavimas gaunas. Dar prieš mum gilinantis dar giliau. Tiem žmonėm, kurie dabar žiūri, sako, coachingas, taip, bet bet tai kas tas coachingas yra? Kaip tu įvardintum? Kas yra coachingas iš tikrųjų? Dabar atrodo tokio labai paprasto, reikia atsakymo. Tokio ir viskas susidėlio. Aš turiu savo apibrėžimą, jis yra apibrėžtas, kaip ICF apibrėžia ar kitos organizacijos. ICF tai čia tiesiog čia yra viena pirmoji, seniausia, didžiausia organizacija, kuri šitos ryties specialistus vienijanti, apjungianti, tą profesiją atstovauja. Taip, tai gali šitą paskaityti žmonės, bet tavo. Mano apibrėžimas coachingo yra, kad tai yra realiai paprastas vien pokalbis, kurio metu yra susitariama keli dalykai. Vienas tai, kad dviejų, tarkim, žmonių, jisai gali būti ir vienas žmogus kaip specialistas ir komanda, bet aš taip vis tiek, tai yra dviejų žmonių pokalbis, kur vienas mato, kad nori kažkokio tai pokyčio ir prisiima atsakomybę už tą dabartinę situaciją, kad, aš nenoriu, kad taip liktų toliau ir galvoju, ryžtuosi kažką daryti, o kitas ir suinteresuotas, bet ir pasišventęs padėti tam kitam žmogui. Ir čia įsijungia tas momentas, padėti ką? Nepakeis situaciją, bet padėti suprast dėl ko, kaip viskas vyksta, kad paskui tas žmogus savo mąstymą turintis galėtų daryti kitus sprendimus, kitus veiksmus ir kad ta situacija keistųsi. Tai realiai vieno žmogaus pasišventimas padėti kitam žmogui suprasti per mąstymo, kitas sako tokį, netinkamą mąstymą, aš tai nevardinu, kad netinkamą mąstymą, bet... Netinkamą. Girdės, kad kiti taip, tai čia mano mąstymas blogas. Jisai toks nei blogas, nei geras. Jis toks, koks yra, jisai tau šiandien padeda sukurti tą rezultatą, kurį tu turi. Ir aš giliai tikiu, matau pavyzdžius, kad žmogui pakeitus mąstymą, pasikeičia ir rezultatai. Bet ten yra kelios sudedamosios. Pakeiti mąstymą, keisis tavo sprendimai. Kitų sprendimų dėka tu darysi kitus veiksmus. Kitus veiksmus darant turėsi kitus rezultatus. Taip. Kartai žmonės sako, tai palauk, tai kam čia taip giliai eiti, prie ko čia tas mąstymas. Bet ten, aš tikiu, ten yra esminis dalykas, nes kartais žmogus mąstymo nepakeičia, keičia veiksmus
atrodo trumpalaikiai perspektyvų ir gaunasi kitas rezultatas, bet vėl grįžta prie seno, paskui ilgalaikiai perspektyvų niekas nepasikeičia. Kaip pavyzdys, jeigu mano mąstymas yra aplink visi vagiai, tai kad ir kaip aš pakeisiu savo veiksmus, vis tiek aš įtarinėsiu kitą, su kuriuo partneriauju. Taip. Ir mąstymas nepasikeičia. Bet kai pasikeičia mąstymas, aš pradedu kitaip kitą žmogų matyti, aš pradedu ir savo minusiukus kažkokius tai pastebėti, pradedu suprasti, kad aš irgi kažkoks nešventasis, kitaip priimu, tada kitaip mes galbūt susitarimus kitokius turim, galbūt įsipareigojimus kitus turim, pagarbą visai kitokią, tada turim vienas kito atžvilgių ir tada turim kitus rezultatus. Tai labiau tas kalba yra apie mąstymo pasikeitimą. Tai coachingas yra pagalba keisti tavo mąstymą pokalbio metu. Man tai yra paprasčiausias tas dalykas įvardint, jeigu jį taip į 1-2 sakinius sudėt. Pagalba keisti mąstymą tam, kad keistųsi rezultatas. Kalbant apie coachingą, tenka išgirsti, kad žmonės sako, jeigu tu nori šiaip tiesiog ateit, pakalbėt, tai psichologas tavęs paklausys ir tu spręsi pats. Bet jeigu tu nori kažkokį tai rezultatą gauti, tau reikia eiti pas coachą ir tada jis tau pasakys, ką daryti. Būna šitas dalykas, bet jis nėra teisingas. Jis nėra, tai nėra tiksliai apibūdinama tai, kas yra coachingo specialisto arba profesijos ribose. Yra dalis iš to, ką tu sakai, labai tinka. Paklausys, viskas tai bus. Taip. Bet nepasakys, ką daryti. Jis gali pasakyti, ką daryti, bet tada gaunasi, kad jis truputėlį nukrypsta nuo savo profesijos tokio standarto, pavadinkim taip. Kartais tai gali būti dalykai, kad tu tiesiog, metaforiškai, taip, pačiam pokalbį bus paspausta pauzė, užsidėta, imta coacherio kepurė, uždėta kita kepurė, konsultanto, kaip pasakys, ir pasakys, ką daryti, arba kaip kiti daro, arba ką jisai žino, suteiks informacijos bendrai paėmus. Tada vėl pasikeis tą kepurę, užsidės vėl coachingo specialisto kepurę, paspaus play ir tada sakys, dabar, kai tu žinai šitą informaciją, ką tu galvoji apie tą savo situaciją. Ir tada vėl grįšime į mąstymo reikalus. O ne į tai, kad, aš tau pasakiau, tai Juliau dabar tik žiūrėk tu man, dabar tik tai taip daryk ir dar man pateik ataskaitą, ką padarėjai. Tai čia ne coachingas yra. Čia kartais būna coachingo, pavadinkim taip, dalis kažkokios metodai yra taikomi kažkokiuose tai pokalbiuose ir užvadina, kad čia buvo coachingas. Ta aš pastebiu pas vadovus, kurie dirba su komandomis. Jie išklauso, atrodo, ta kompetencija sudeda tas tokias labai, labai tinkamas coachingo specialistų išklauso, sukuria tą saugią aplinką, sutelkia dėmesį, kad to konteksto daugiau būtų, žmogus vardina, jam irgi darosi aiškiau, bet tada, čia viskas yra coachingo kompetencijos. Klausimas erdvės, to saugios sukūrimo, konteksto sukūrimo, tikslą įsigrynina, ką jie čia nori. Ir tada šito vietoje sustoja, nes tas turi daugiau patirties ir sako, Juliau, gerai, viską supratau, viskas ok, čia vienur čia yra klaidos, kitur čia kiti dalykai. Tu dabar padaryk taip ir taip, tą ir tada gausis ir tada tau padidinsim atlyginimą, kaip pavyzdys. Ir sako, pakaučinau tave. Ir tas kitas, nežinodamas, kame reikalas, sako, ačiū, gerai pakaučinai. Šefas. Mano vadovas labai geras coacheris. Jos coacheris, aš išeinu toks visas užsihypinęs, motyvuot, bet čia nėra. Coacheris nėra tas cheerleaderis, kur gerai varyk, čia ne apie tai, nepasakys, ką reikia daryti. Jeigu sakys, jau vadinasi, nuo to standartos truputėlį nukrypo, bet jisai gali pargražinti viską į tuos rėmus, pargražinti iš tos, jie gali iš toliau šnekėtis, tai ką jis toliau planuoja pats daryti, kas jam bus naudingiausia, kokios kliūtys bus. Ir čia yra dalykai, kuriuomet mes atrodo lyg tik tai klausinėjam, bet realiai mes didinam savo, bendrai paėmus tą sąmoningumą. Atsakinėjant į klausimus. Geras coachingo specialistas išgirs ne tik tai, kas yra pasakyta, bet ir kas galbūt tarp eilučių, palikta, kas truputėlį nepasakyta arba pasirinkta nepasakyti. Ir jisai užsiminė apie tą ir dar norėjo kažką užsiminti, bet toliau nebepratėsi. Gal kažkas ten buvo, ką norėjo sakyti. Galvoju, bet gerai pasakysiu. Ir tada jau pasikeičia kažkas, jau turinio kažkokio tai papildomai, daugiau yra. Bet tada žmogus matosi, kad išlaisvėjo. Sako, mačiau, kad, galbūt ten, toks kvepavai vienaip ir paskui tokius, gerai, aš tau pasakysiu. Kas buvo tame, kas buvo,
ir tada susijungia kai kurie kiti dalykai, tas sąmoningumas didesnis ir tada jau kompetenciškai žiūrint, po tų visų aha momentų, po to tokio shifto vadinamo, tokio, žinai, ir pasakiau, žinai, ir viskas, ir žinai, kažkas pa žmogų pasikeitė ir kaip tu dabar, koks tu dabar esi. Aš dabar jaučiuosi, kad aš su tavim galiu atviriau kalbėti. Ir čia tai kalba žmogus, vadovas, kuris tik tai taiko coachingą, ne coachingo specialistas. Sako, tai dabar, kai tu dabar gali, atviriau su manim kalbėti, tai ką dabar mes darysim, ką dabar mes turim įsivardinti kai kuriuos dalykus. Ir žiūrėk, tada tas pokytis pasikeičia. Ir tada šitie momentai jau tada dar labiau praplečia tą coachingo ribas. Tai yra, coachingo riba labiau apglėbia viską. Bet tada gaunasi, kad žmogus išeina ir sako, labai nepatogus pokalbis buvo. Bet gerai to žodžio prasme nepatogus. Įvardinau vis tik tai. Įvardinau tai, kas galbūt giliai ten ant dušios, pavadinkim. Taip, ne, jisai pasakė ir kažkaip nesijaučiau, kad mane nuvertino, nesijaučiau, kad mane ten... tu šitaip kalbė apie mane galvoja. Tarsi, jie vis tiek tampa tokie partneriai vienas su kitu. Ir tada tas psichologinis saugumas pa žmonės, jisai tampa geresnis. Per laiką tas žmogus, kuris buvo nevertinamas, nedžadžinamas, neaiškinama, kad tu darai blogai, žinai, taip ir vėl tu pridarai tų savo nesąmonų. Taigi sakiau aną kartą, kaip kaučinau tave, žinai, kaip reikia daryti. Jisai tada tampa tokiu labiau įsitraukusiu į visą procesą, jis labiau stengiasi nepaslėpti kai kokią, nes tai būna, kitas stengiasi paslėpti kai kuriuos dalykus, kad tas vadovas nesužinotų. Tas vadovas žino kai ką ir tada jie tokie, žinai, ateina lyg tokį truputėlį tai per kampą, vien slapukaudami, žinai, taip, kažin tą pasakyti ar nepasakys, kažin tą jisai pasakys ar nepasakys. Žinai, įdomu. Kažin žinosi šitą, kad aš ten tada numuilinau kažką, žinai, atitinkamai. Bet tas, žinai, pasitikėjimų grįstas tas santykis, jis neatsitinka per kartą, per vieną pokalbį. Nesvarbu, kokio tipo tai pokalbis būtų, bet tai yra per ganėtinai ilgą, per pastovų, reguliarų kalbėjimąsi. Ir tada, ir tas būna, aš stebiu karts nuo karto tokius pokalbius organizacijose ir matosi, kaip pasikeitė, kas čia pas jūs įvyko, žinai. Sako, mes jau laisviau galim vienas su kitu, žinai, kai kuriuos dalykus šnekėti. Nes aš žinau jo minusus, jis žino mano minusus, ne tame, kad aš čia atkasiau kažką, bet mes pasidalinom tą. Žinom stiprybės, žinom, kurios vertybės pas mus galbūt nėra tokių pačių vertybių atitinkamai, bet kurios viena kitą labiau suportina, palaiko, žinai, mes tada į tuos dalykus daugiau dėmesio kreipiam ir kažkas įvyksta tokio, žinai, būna pasikeičia. Ir tada tas žmogus sako, tada tu manęs nekaučinai, tada tu mane biškai taip drožiai ten kai kuriuose vietose ir kai kur galbūt reikėjo atitinkamai, reikėjo palaikymo kažkokio, bet nereikia vadinti, kad tai buvo coachingo sesija, žinai, tu gali sirgt gerąją tą žodžio prasme už savo pašnekovą, džiaugtis jo sėkme, pastebėti šitus dalykus, bet tu vis tiek nebūsi tas, kuris, Juliau, gerai varyk toliau, tavim tikiu, žinai, arba Juliau, velniai rautų, žinai, ten tą ir tą susijim, kiek gali, žinai, jau aną kartą sakei, taip, dabar sakei, dabar pradedi būti kažkoks geresnis, nes čia tau laukia bonusai, žinai, atitinkamai bus, nebus. Susijimk, Juliau, ten, žinai, ir taip toliau žodžiai visi nueina, tirada visa. Ir jisai išeina, sako, jo, viskas gerai, supratau, matau, kad tau rūpi, svarbu, žinai, aš susijimsiu. Ir jisai, gerai, pakaučinau mane čia. Bet čia ne kaučinimas buvo. Čia nebuvo pakaučinimas, tas tikrasis vadinamas. Tai juos irgi labai svarbu, žinai, atskirti. Ir, nežinau, Juliau, aš kažkada tokiu, kiek čia, 15 metų atgal, aš buvau kažkur, tokiu, žinai, vos neatsiprašymų, sakau šitą dalyką. Aš kažkada buvau deklaravęs, kad vadovai, jie neturi būti coachingo specialistai, nes, žinai, jų ten tikslai sudėti, KPI visi ir taip toliau, ir čia, žinai, palikit visą tai coachingo specialistams, geriau jie ateis pas jūs, dirbsit ir taip toliau. Bet žinau, kas tendencingai matosi jau kažkokį, gal, nežinau, 5 metai vis kartoju, kad vadovai turi būti coachingo specialistai. Ir aš matau pavyzdžius, tarkim, kitose šalyse tas yra, jie realiai praeidinėja tam tikrus apmokymus, jie turi savo coachingo specialistus. Ir čia man, kad svarbiausia, tai nėra naujas dalykas. Aš pamenu pokalbius su kolegomis, čia po tos krizės 2008-2010, kada čia buvo visas perversmas, žinai. Kolega iš Vokietijos vardina, sako, daug kur biudžeto eilutės buvo nukirstos, bet vadovų coachingas būdavo paliktas. Tam, kad jiem reikėjo to iš tos proto higienos, vadinkim, minčių higienos tam tikro, žinai.
sudėlioti kituose ten, Jungtinėse valstijose yra nebūtinai Jungtinėse valstijose, čia ir artimųjų rytų šalys, kai kurios, kur tą kultūrą didesnę turi, jie tai turi kaip savo kultūros dalį atitinkamai ir jie tada mokosi šitų dalykų ir jie tą kultūrą įdieginėja ir žinok, matosi, kad kitoks tas bendravimas vyksta. Net ir Lietuvoje, kurios organizacijos taiko to daugiau, jie turi toks savo įvardintus dalykus, kad kas jiem kartu padeda tam tikrus, iššūkius spręsti arba į problemas visai kitaip pasižiūrėti. Tai nereiškia, kad jie visi daro tą pure, tą vadinamą tikrą gryną į coachingą, bet jo vis daugiau. Svarbu, kad jis teisingas, tas tikrasis būtų, o ne tas toksai, kad kol viskas gerai, tai mes darom coachingą. Kai viskas blogai, tai mes tada užsiimam jau tokį, velnių atrovimą, ar kitaip ten įvardint tam tikrus dalykus. Bet ne, net ir tada, kada blogai, tu vis tiek gali išlikti coachingo tam tokiam fone, toliau likti pagarboj, kas vyksta, tu labiau gali klausytis, išgirstą žmogų, labiau jį priimti, jis labiau geba jausti saugus tame, jūs kartu ieškoti kitų kūrybiškų būdų arba labiau kūrybiškų būdų tai problemai spręsti. Įsipareigojimai kažkokie tai atitinkami yra būsimiems savo veiksmams, atskaitomybė ir taip toliau. Čia yra daug tos partnerystės, daug bendradarbiavimo yra. Ir šitas dalykas, kuo jisai toliau, tuo jis labiau, ima, nežinau, gal mano aplinkoje čia tik tai, kitas dalykas, aš čia kitą kartą taip, sakau, kad čia taip ir taip. Paskui būna pertraukėlės konferencijos, nes sako, bet pas mus taip nebūna. Toli, sako, dar iki to čia, sako, idealiam pasauliui kažkur tai. Bet kai kurie dalykai jau užsikabina, kad, tą norėčiau išbandyti, arba tą pritaikiau, kaip pavyzdys, ten, po kažkokio kurso, po knygos, perskaitimo, ten konferencijoje kažkokia idėja, kad labiau labiau paklausiai ir tylėk, ir lauk atsakymo. Arba paklausk vieno klausimo vienu metu, ne ten 5 aukštus klausimus, sudėk. Ir sako, kažkas tikrai keičiasi. Ne iš karto, iš lėto, bet ir nedarai viską vienu metu. Tai va tas matosi. Tai aš dabar, sakau, kad vadovams vis tik tai geriau turėti tuos įgūdžius, coachingo specialisto įgūdžius ir kitą kartą padaryti tą tokį tikrą coachingo pokalbį. Aš tavęs klausau ir tu daug minėjai vadovai, organizacijos ir taip gali galbūt klausytojams susidaryti vaizdas, kad tai coachingas čia apie biznį tik tai. Čia jo, jeigu esi verslininkas arba vadovas, tada tau reikia coachingo. Bet šiaip tai, turbūt, kad šiaip paprastai, tai gyvenime coachingas neveikia ir nereikalingas. Kaip tu į tai reaguotum? Tarkim, aš turiu savo veiklą, savo verslus. Taip man įsijungęs tas momentas, kad aš coachingo stilium ir savo planuojuosi, ir su komanda šnekam, su partneriai šnekam, Bet aš pamenu pačią pradžią, man šitas reikalas padėdavo ne tik verslo, veiklos, pavadinkim taip daly, bet ir tokio, ir bendrų santykių procese, ir savęs pažinime, ir tokio kasdienoj, pavadinkim taip. Ir tada, kada aš mokiausi, aš neturėjau patirties tėvystėje, kaip pavyzdys. Bet dabar, aš, pavyzdžiui, man vienas iš smagiausių dalykų coachingo taikymas yra tėvystėje su vaikais. Ir atrodo, 3 vaikai, visus vienodai, myli, neįskiriant dukros atitinkamai, ir atrodo, visus vienodai augini. Bet ne, iš tikrųjų, ne taip viskas vyksta. Ir tada su kiekvienu tu skirtingai tada dėliojasi. Ir tada aš karts nuo karto ir stebiu atitinkamai mes su sūnumis, kitą kartą vienam vienaip, kitam kitaip. Ir sako, ne, mane daugiau pa-challenging, sako. Kad daugiau to papušinimo, būtų. Kitam papušinimo ne, su dukra dar kažkaip kitaip. Ir tada vėl lygiai taip pat, kaip ir coachingo pokalbiuose, coachingo sesijose, ar tai būtų savo, tas self vadinamas coachingas, ar tai būtų tas live bendras coachingas, ne su vadovais, bet vėl, tie vadovai irgi žmonės, atitinkamai, jie irgi savo net nedarbinius klausimus ateina spręstis atitinkamai. Tai žiūrėk, tėvystėje, man vienas iš didžiausių atradimų yra coachingas tėvystėje su vaikais. Ir ten vėl atitinkamai, aš žinau, kaip reikia padaryti, aš žinau, kaip turėtų būti, bet palauk, čia jų dabar yra tas ir vėl tada toks priminimas, stop, visi tie tavo PCC, ACTC ir taip toliau padėk į šoną,
ką žinai, tą žinai, bet jie yra tavo vaikai ir jie yra savarankiški, sąmoningi, nu, galų galia taip mok. Čia ta diskusija su savim, žinai, arba reflektavimas po kažkokio tai barnio, kaip pavyzdys. Ir paskui einam pasikalbėti per klausimus, per tokį, žinai, per tą tylą kitą kartą, nelabai patogią. Tai tų sričių yra labai daug ir ne vien, nežinau, giliau, tikrai ne, aš dabar va, taip, ačiū, kad paklausiu, žinai, pats dabar reflektuoju, va tokia. Tai aš, žinok, sakyčiau, kad tai ir kitose gyvenimo srityse ir labai daug kur tai gali būti. Nes to sąmoningumo vis tiek reikalinga, jisai padeda. Ir vat vėl net pavyzdį prisimenu, žinai, atitinkamai vadovas, dirbantis turintis komandą ir kažkur vat stringa. Ir pasirodo, strigimas yra ne apie darbinius reikalus, bet strigimas yra apie savo kitokį matymą asmeniniam gyvenime. Apsitvarko asmeninio gyvenimo reikalus. Nenoriu į detalės čia atitinkamai dabar eidžinai, bet apsitvarko vienus reikalus ir žiūrėk, kad pats tas modelis labai panašiai veikia ir kitur. Nu, darbe turiu omeny, versle. Ir pradeda taikyti tenai, žinai. O vienas iš tų taikymų yra apie tai, kad daugiau klausto, ką jūs apie tai galvojat. O kokią jūs galite prisimti atsakomybę atitinkamai. Ir visa tai atėjo iš naminių, asmeninių, pavadinkim, tai pokalbių su draugai, su šeimos nariais ir taip toliau. O ką tu apie tai galvoji? Ne tai, kad aš turiu viską žinot, bet aš galiu pasakyti, ką aš galvoju, bet ką tu apie tai galvoji? Ką mes su tuo galim dabar padaryti? Va, turim dvi tiesas. Tavo tiesa ir mano tiesa. Nu, tipo, mano tai geresnė tiesa, žinai, bet pagalvok. Ir tada pasižiūriu, kad, palauk, kito tiesa per kitą kampą žiūrint, dar kitaip geresnė yra. Ir tada jau jie turi visai kitokį pokalbį, kitą dialogą. Ir paskui tą patį nusineša į darbą, į ofisą. Ir ten pradeda šitus dalykus daryti. Nors atrodo, čia nei koks naujas klausimas, nei kažkokias atradimas, bet to darbę jisai nedarydavo. Žinojo, bet galvoju, kaip taip galima. Ta patį padarė namie, tam asmeniniam gyvenime. Žiūrėk, atrodo, visai veikia. Nusinešė tenai. Ten pradėjo veikti. Kolektyvas sako, kažkas pasikeitė. Ir jisai tada irgi atviras, pasikeitė tas ir tas. Ir tada kolektyvo žmonės vardina, rimtai, tai tu namie šitus pradėjai daryti? Jo, sako, man irgi reikia namie pabandyti. Kitas pradėjo namie daryti panašius, tarsi labiau įsiklausyti į antrą pusę, kaip pavyzdys, ten į vaikus. Ir žiūrėk, jie kolektyve pradeda vienas kitą labiau gerbt. Pagarba ta visai, kitokia yra. Kito mintim, kito idėjom. Nežinau, daug tų pavyzdžių atitinkamai tai yra. Kitas, man klientas atėjęs įvardino, aš karts nuo karto net naudoju šitą dalyką, bandžiau ieškoti, radau kažkokių, tai bet ten daug su niuansais atitinkamai yra. Atėjo ir vardino, sako, kaip ginčiasi tenai Himalajų vienuoliai, pavadinkim taip, gal ne Himalajų, bet vienuoliai. Tam tikros ten, žinai, šalies. Ir jie ginčiasi tokiu, kad vienas kitam turi užduotį padėti suprast, kad jis yra teisus. Toks visai kitas kampas, žinai. Jie tada sėdi ir aš turiu savo nuomonę, tu turi savo nuomonę, jos gali kardinaliai skirtis. Ir mūsų darbas viens kitam padėti, kad aš turiu padėti tau, kad tu man įrodytum, kad tu teisus. Tavo užduotis man, žinai. Mūsų ginčas, kaip ir ginčas, bet jis visai kitokios kokybės. Taip. Visai kitoks įsiklausimas, visai kita ir paklausinėjimas, nes tu tada tampi labiau smalsaujančių, negu kad žinančių. Taip. O smalsavimas kaučingai yra vienas iš tokių esminių, kertinių dalykų. Tu turi domėtis. Tau svarbu neiškvost, neištardyti, žinai, bet... Jo, dabar Povilai sakyk, kas tas coachingas? Jo, bet tokių, o kaip tenai, o kas tas, o kaip tai veikia, o kas tada keisi, žinai, o ką mes čia galim padaryti. Ir tada visai kitas, žinai, įsivažiuoja visai kitas procesas. Tai, žinok, tikrai ne, gal mano, žinai, patirty daugiau yra, kad taip jau susiklosti, kad per laiką aš daugiau tenai, ta aplinka mano yra. Bet yra krūva kitų sričių, gyvenimiškų sričių, kur tu gali pritaikyti. Ir labai sėkmingai žmonės pritaiko. Ir aš pats savo kai kuriuose dalykuose pritaikau. Sakau, paskutinis atradimas, tai labiausiai mėgaujuosi tėvystėj. Coachingas tėvystėj. Aš neturiu pokalbių su vaikais, coachingo sesijos, pavadinkim taip. Bet mes turim pokalbių tokių paklausiu ir tyliu. Ir nuo to prasideda diskusija. Kartais ir įvardinu tą dalyką, kad aš buvau tau metų. Aš buvau tau metų. Aš gal tik tai kitaip sprendžiau, bet ko galvoju, kad aš nebuvau ten, kur tu esi. Vaikas kažkada sako,
Nežinau, sako, aš atsimenu visą laiką su barzda jau buvo, žinai, tai tada toks, žinai, juokas juoku, bet pati idėja yra apie tai, kad tam vaikui, palauk, nu jo, teisingai, tu irgi buvai vaikas, žinai. Tai ten, žinai, ir senelių kažką pasiklaust gali, žinai, kaip tėtis darydavo, ar dar kažką panašaus. Ir jau visai mes turim kitokią diskusiją. Ir nuo to turbūt prasidedantys dalykai yra, kad mes tik galvom, kad mes viską žinom, bet coachingas, ką mane patį asmeniškai išmokė, kad ne viską žinau. Ne visur aš turiu būti tikras 100%. Ir tikrai nereikia. Ir iliuzija yra, kad aš esu tikras 100%. Nėra ten tiek. Yra labai, labai mažai, kuo esu tikras. Gerai, bet tam netikrume tada vis viena. Jeigu žmogus va taip svarsto, aš nežinau iki galo, čia gal terapija, gal coachingas, gal čia, jeigu apie verslą, tai čia tada coachingas, jeigu apie ten asmeninius dalykus, tai tada gal terapija. Koks klausimas pačiam savo padėtų atsakyti klausimą? Tai terapija ar coachingas? Ar galbūt ne klausimas, galbūt reikia tiesiog kažką padaryti? Pratimą kokį? Tu atvardinį pratimą, man žinai, vienas iš pratimų yra apie tai, kad tu išbandyk ir tą. Nueik su keliais terapeutais pasišnekėti. Nueik su keliais coachingo specialistais pasikalbėti. Nesvarbu, čia dabar nekalbam mokama, nemokama paslauga atitinkamai, nes yra daug kur tas toksai, kaip čia tas chemistry, tas pokalbis, chemijos pokalbis, nežinau, kaip lietuviškai atitikmenį dabar. Toks lūkesčių susiderinimo tas pokalbis. Matai, vis tiek tai yra momentas apie tai, kad žmogus, nesvarbu kokiuose amžiaus prie šito klausimo prieina. 25, 45, 65 metų. Jeigu jisai iki to laiko neturėjo nei terapijos, nei coachingo, bet kažkaip tuos X metų išgyveno, tai kad tu vieną kitą turėsi papildomą pokalbį su terapeutu, su coachingo specialistu, neįvyks stebuklas per vieną ten pusvalandį ar tą valandą, bet jeigu tau yra 3-5 kaip pavyzdys, ta 1-2 valandos papildomos to pokalbio, čia nedidelis kabutėse praradimas. Taip. Bet tu kažką išgirsi, kažkoks klausimas nusės tavį. Ir bent mano praktika, ką sako, kad didžiausi atradimai, jie vyksta po pokalbio. Tai yra po sesijos. Ir ar tai man būtų, atsimenu, ar terapijos sesija, ar tai coachingo sesija, aš išvažiuoju, arba aš ten atsijungiu ir einu pasirašyti savo vieną kitą mintį, ar aš einu pasivaikščiot. Man didžiausiai atradimai būna po to, kai pokalbis pasibaigia. Tai čia lygiai taip pat gali tas momentas būti, nueik išbandyk ir tenai gali atsirasti kai kurie dalykai, kad gal tai bus vis tik tai daugiau darbo su praeitim. Tada terapija. Gal tai bus daugiau darbo su nuo dabar į ateitį. Tai daugiau coachingo ta dalis. Per patyrimą vis tiek, bet kuriuo atveju. Per patyrimą. Praktikos irgi yra praktikos, yra klausimynai, yra, čia dabartinėje situacijoje, žinai, net ir AI, tą dirbtinį intelektą tu gali įtraukti į visą šitą dalyką ir pasikalbėti su juo. Tiesiog užduok jam tą užduotį, kad turiu tokią situaciją. Tai čia kas terapinis klausimas labiau, ar čia labiau coachinginis klausimas. Jis, tas protas, jisai žino, ką tavęs paklausta atitinkamai. Jisai tada ir nepasakys atsakymo atitinkamai, bet bus kažkokia kryptis, ką toliau su tuo daryti. Bet kuriuo atveju, jeigu daugiau tai yra apie nešiojosi kažką iš praeities, go therapy. Jeigu kažką iš ateities, į ateitį planuojant, gal reikia nueiti į coachingo pokalbį su vienu kitu coachingo specialistu ir pasižiūrėti, apie ką tai yra, ką tai lemtų, jeigu sutvarkysi, ką tai lemtų, jeigu netvarkysi per ateinančius žmogus 3-5 metus, o jeigu dar kitus 3-5 metus netvarkysi, kaip įsivaizduoju, kas bus. Tai gal jisai greičiausiai pats žinos atsakymą. Bent jau tai būna dažnai. Povilai, mes jau nemažai esame kalbėję apie pas save tinklalaidį, kad kaip išsirinkti terapeutą. Kad iš tikrųjų reikia pasibandyti. Ja. Kiek šitas yra teisinga su coachingo specialistais, kad aš turiu gal pas kelis pabandyti, kad aš iš tikrųjų tą tinkamą išsirinkčiau? Labai geras klausimas.
kažkuriuo tai laiku, žinok, sakyčiau, visiškai viens prie vieno tai, ką tu dabar sakai. Apie tai, kad išsibandyti kelis ir tada susidėlioti. Bet žinok, kas dabar paskutiniu metu man labiausiai girdisi ir labiausiai pasitvirtina šitas dalykas, tai kad vėl, gal aš labiau į ten dėmesį tik tai kreipiu, bet aš matau kitą momentą, aš matau, kad žmonės daugiau tampa atviresni vienas su kitu kalbėtis. Ir kai jie kalbasi vienas su kitu, jie atviriau šitą dalyką kai kuriuose vietose ir įvardina, žinai, apie savo tas problemas, apie savo norimus ten reikalus susitvarkyti, bet jie ne tai, kad nueina pasipasakot viens pas kitą, bet jie pastebi pas kitą ir ateina, sako, žinai, Juliau, tarkim, mes bendradarbiai būtume ir tu kažkoks pasikeitė, žinai. Kame aš čia pasikeitė? Tas, žinai, čia ta. Ai, tai čia, žinok, dėl to, kad aš ten terapijoje pusę metų ten reikalus tvarkausi. Arba aš, žinai, pusmetį jau su coachingo specialistu dirbu. Tu rimtai, papasakok. Ir tada gaunasi, matai, tam žmogui ir noras yra papasakot, nes kitas pamatė jo pasikeitimą. Jis pastebėjo, dabar kuris čia, žinai, pradeda būti tuo iniciatorium šito dalyko, praktiškai nėra skirtumų. Ir kai žmonės kalbasi, jie vieno pasakojime save kažkur randa atitinkamai ir sako, žinai ką, ir aš norėčiau. O su kuo tu dirbi? Su tuo. Arba ten tik tai su tuo, arba ten bandžiau tą ir tą, žinai. Ir tada jam, palauk, man šitas rezonuoja, aš tada nueisiu pasižiūrėti atitinkamai. Tai tokia kaip ir ilga įvadas, bet žinok, labai tai susiveda su rekomendacija. Su rekomendacija ne ta, kur ateitų ten geriam kavą kartu, žinai, ateina Julius ir, Povilai, tu čia lauk susisukęs, matau. Tau reikia pas coachingo specialistą. Jo. Ir tada, žinai, kai tu ateini ir tai man pasakai, tada man, žinau aš ten. Ir tave žinau, ir tuos visus specialistus žinau. Nesvarbu, kas tai būtų, ar coachingo specialistas, ar terapeutas, žinai, atitinkamai. Bet kai tu man nieko nesakai, kad aš ten nesusisukęs, bet tu pasidomi, nes tu turi patirtį atitinkamai, arba turėjai sesiją, nesvarbu, kokių sesijų turėjai. Bet tu tada parodai dėmesį, dėmesingumą, žinai, ir ne tai, kad čia giliai į dūšią, pavadinkim, kaip liaudė sako, žinai, lyst, bet tada mes matom, kad, palauk, mes galim kažkokį kitokį pokalbį jau turėti. Ir tada aš pradedu domėtis ne tik savim, bet ir per tave savim pradedu domėtis. Ir tu sakai, nežinau, man tai padėjo toks ir toks dalykas. Gal tai knyga, gal tai kažkoks specialus kursas, gal tai sesija, kuri nėra, žinai, buvo viena sesija man, žinai, tokia visą gyvenimą pakeitė. Ta viena vienintelė. Ne, tai aš jau 3 metus, žinai, ėjau reguliariai, bet ta vienintelė kažką pakeitė. Ai, tai 3 metus reikės, nežinau, tai mano situacija su tau nėra ką palyginti, gal tau ten užteks 5 ir ten kažkas tai pajudės atitinkamai, arba išjudinsit kartu, žinai. Tai labiau, žinok, per rekomendaciją. Bet vėl, net ir tie patys dalykai, kad įsibandyti kelis, irgi okei yra. Turėjau tokį darbą su vienu vadovu. Ir mes ne tai, kad jo ofise, bet tam pastate, mes eidavom į kitą aukštą kalbėti, į kabinetą kalbėtis. Kodėl, bet tau kitas departamentas, tai kitur yra. Jo, bet sako, žinai, jeigu pamatys maniškiai, komandos nariai, kad aš turiu coacherį, tai kažką blogai apie mane pagalvos. Ir sakau, rimtai, taip yra. Čia dar prieš pandemijos, pavadinkim taip. Sakau, žinau, bet yra momentų, kad kitur, kad jeigu jie sužinos, kad tu neturi, tai kažką apie tave, ne taip galvos, žinai, atitinkamai, nes, taip pajuokavom truputėlį, bet labai dabar šitas, pasikeitęs yra. Ir kai žmonės daugiau nesvarbu kur, ar tai darbinėje aplinkoje šneka, ar, tokie asmeniniai namų, draugų rate, žinai, šitus dalykus šneka, tai yra tokia normali higiena. Tai yra normalus dalykas. Čia tas pats, kaip, žinai, nenoriu čia iki supaprastintų dalykų, žinai, dantų valymas, bet čia jau per daug supaprastintas. Bet kaip pavyzdys, daugiau žmonės dalinasi, kokias knygas skaito. Daugiau dalinasi savo tom patirtimi. Ir tai yra organizacijose, tai yra draugų rate atitinkamai. Jie turi tokius, nežinau, 5 kartą per mėnesį. Tradicijas, pavadinkim tai. Ritualus tokius. Ir tai yra tai, kad, o ką, skaitai tą knygą, kas tau jau patiko? Aš sako, skaičiau, man visiškai nepatiko. O eik, man patiko tas ir tas. Ir jie tada kažkokio gylio, žinai, atitinkamai suranda. Eina apie tai padiskutuoti. Čia tas pats kaip kiną, eik į kiną arba į teatrą, eik su antra pusė. Ir gali būti, kad jūs 2 skirtingus kinus žiūrėjot arba 2 skirtingose spektakliuose buvot.
Ir kai tu pradedi kalbėti apie tai, tu palieti kai kurios dalykus, kad, o palauk, aš žinok, šito net nepastebėjau, turbūt ir kitur nepastebiu. Tai jeigu santykis sveikas, geras, tau ir pasakys, aišku, tu nepastebi, žinai, šitų dalykų. Dėl to ir norėjau, kad pamatytum. Atitinkamai. Čia, žinai, taip juokaujant truputėlį. Bet šito pokalbio vis daugiau yra. Tai man atrodo, kad šitie pokalbiai daug lemia, kad žmogus pradeda galvoti, kad vis tik tai eisiu aš apie tai pasišnekėti. Terapija tampa, nežinau, jūsų praktikoje, tai turbūt irgi lygiai taip pat anksčiau, jeigu sakydavau, einu pas terapeutą, tai Sergijau, nesveikas, jau tau iš vis. Jau labai blogai jau tau. Jau tokiu, su... Čia, žinai, su terapija yra turbūt dar vis dar yra kažkiek stigmatizuota, nes terapija visų pirma žmonės dar stipriai maišo terapiją su psichiatrija. Vis dar. Vaistais jau mes negydom, jau visi tą jau maždaug turėtų žinot. Ir kitas dalykas, kad aišku, kad jeigu jau tau reikia su kažkuo eiti pasikalbėti, tai kažkas su tavim yra ne taip ir kažkas ne taip labai stipriai. Tai negali sakyti durnas, bet tai jau tau turbūt labai blogai. Kur iš esmės visiškai turbūt priešingai yra jaunimo tarpe, kur sako, tai tu neturi savo terapeuto, tai kas su tavim negerai, jeigu tu neturi terapeuto. Sukoma, tai viskas. Apsisukia. Ir čia turbūt dar priklauso ir nuo ne tik tai nuo amžiaus, bet gal ir nuo tam tikro visuomenės sluoksnio ir tam tikros, sakykime, to subkultūros, kurioje tas žmogus yra. Yra šitas momentas, bet čia, žinok, tada susiveda daug kitų dalykų. Atitinkamai kartais būna, tarkim, būna apmokymai kažkokie, ar ten konferencija, ar kas. Ir man smalsu kitą kartą, paklausti, dėl kokios priežasties atėjo į ten, kur atėjo, kas ten konferencija būtų, mokymai būtų. Ir kai kalba pasisuka į tai, kad iš vienos organizacijos atėjo keli, tai, žinok, tie keli ir skirtingai, vieni tai priima kaip dovaną, tokį paskatinimą, o kiti priima kaip bausmę. Tai sako, čia turbūt mumis nepatenkinti, tai sakė, liepia eiti, nes nemokam, žinai. O kitas sako, turbūt kažkas dar laukia geresnio, nes reikia mums to, žinai, to įgūdžio pagerinimo ir tada iš vis čia bus gerai. Tai mes labai dėkingi, kad čia į mus taip investuoja. Ir kitas klauso iš tos pačios, sako, ir tu nebuvau galvojau, kad čia mes iš vis jau nusivarėm, žinai, kad jau čia gal tik mokymai gal padės atitinkamai, arba ten atitinkamai tas pats, ar ten kaučeris, ar terapeutas, žinai. Tai, bet keičiasi, bet tai dėl to ir labai gerai turbūt ir edukavimas, ir man atrodo, tai yra visų panašios, pavadinkim, pagalbos profesijų žmonių užduotis. Ta reikia edukuoti. Nes nežinau, pas mus tai labai, turiu omeny pas mus, kaučingo specialistam yra labai aiškiai apibrėžtos taisyklės. Ir jeigu tu nusižengsi jom, tu egzaminų negali laikyti tada, neprileis, prasme. Vertintojas ir matys, kad jeigu tu pokalbio metu pradėjau ten aiškinti, kaip reikia gyventi, nors atėjo žmogus pasitart, kaip man toliau gyventi, ir tu pradėjai jam aiškinti, kaip reikia gyventi, viskas tu pažeidėjai, 1.6 punktą iš kompetencijų, žinai, paėmus. Ir tada viskas, jau tada tu nesi kaučingo specialistas, jeigu tu daugiau nukrypsti į šitus dalykus. Tai čia turbūt tik tai edukavimo, kiekvienos tos srities specialisto edukuoti. Ir kuo daugiau tos edukacijos vyksta, man atrodo, tuo daugiau žmogui ir paprasčiau suprast. Tai palauk, man čia terapijos reikia vis tik tai. O čia man kaučingo specialisto reikia. Ne, man čia vaistai nepadėt. Bet čia vėl tada įsijungs kitas momentas. Tu negali savęs diagnozuoti ir pagydyti. Taip. O čia turbūt irgi tokia gaji kartais net. Tai pagūglinsiu, tai čia, neatsimenu, kaip ta liga vadinasi, kur ką beieškau, visos ligos, ir tuo sergu, žinai, nors iš tikrųjų visiškai sveikas, žinai, atitinkamai esi. Tai čia turbūt irgi reikėtų ribą, žinai, atitinkamai susidėlioti ir su tuo daryti kažką. Jo, čia priartėjom prie tokios geros vietos, kur yra bent jau psichologų bendruomeniai tokia, nuostata, kad, yra kaučerių, kurie tarsi dirba tą tokį terapinį darbą prisidengdami kaučingu. Žinai, aš šiaip tai dirbu ten, tarkim, nežinau, su žmonių depresija ar ten kažkokia tai panašia būsena, bet per kaučingo prizmę.
Ir ar ten, sakykime, santykių, aš esu santykių coacheris, nors šiaip žmogus realiai daro, tarkim, santykių psichoterapiją. Kaip tu pats žiūri į tokius atvejus? Turbūt kiekvienas atvejis individualus atitinkamai, žinai, bus šitoje dalyje. Kodėl kai kurie tą užsivadinimą tokį pasirenka, čia vėl nuo daug ko turbūt priklauso, kažkoks pozicionavimo klausimas, kažkur galbūt jaučiasi, nežinau, ar tai saugiau, ar dar kažką tai panašaus, bet bendrai paėmus kiekviena šita profesija, jinai turi savo tos kvalifikacinius apibrėžimus atitinkamai. Ar gali būti santykių coachingo specialistas? Kaip ir gali. Lygiai taip pat kaip ir vadovų coachingo specialistas arba komandų coachingo specialistas. Gali, tavo dėmesys yra į tenai daugiau, bet vėl mes turbūt grįžtam vėl į tą patį pradžią to pokalbio, kad tai yra labai aiškiai apibriežti dalykai, ką tu gali daryti, ko tu negali daryti. Kas yra tavo baras, kas ne tavo baras atitinkamai yra. Ir šitoje dalyje galbūt kai kuriuose vietose žmonės apjungt mėgindami tą įvardina taip, nes vienur turi daugiau patirties ir galėtų konsultuoti atitinkamai, bet kartu jungia ir kitą dalyką, prideda ir tą coach vadinamą, tą tokį, žinai, mąstymą, kad sąmoningumo plėtojimas pridedant kitus dalykus, papildomai paklausti apie įsipareigojimus, apie tai, kaip keis jo gyvenimą ir taip toliau. Ir atrodo lyg, žinai, padeda mąstyti. Nors prieš tai pasakė, žinai, teorijos, pavadinkim taip, sudėjo atitinkamai. Tada tu toks miksuoji truputėlį, bet ar tai yra tas švarus, pavadinkim, tas coachingas? Nelabai. Taip. Sakyčiau, kad tu gali kai kuriuose vietose apjungt, bet ir tada įvardint, kad kaip pavyzdys, nežinau, gal net netiesioginį pavyzdį, bet kaip pavyzdys vyksta pokalbis ir tu turi metodiką, kuri padeda, kitų kampų pamatyti tą situaciją. Taip. Tai profesionalus specialistas, jisai sustabdys tą pokalbį tam, kad toliau nekurtų savo filmo, nes kol jisai kurs, jisai pames klientą. Taip yra. Tu įsijungi savo žinojime ir jau šalia esantį žmogų tu tolsti nuo jo, nes tu jau žinai, kaip spręs. Kad tas tolsmas viens nuo kito nebūtų toks per didelis, sustabdyk pokalbį, bent jau techniškai, kas tai, sustabdyk pokalbį, pasiūlyk tai, ką tu žinai. Tas žmogus greičiausiai sakys, okei, pabandom, nepakenksgi galų gale, padarom tam pratimą ir vėl grįžtam į tai. Ir tada tas žmogus, jisai vis tiek lieka tos situacijos šeimininkas, savininkas. Taip. Bet jisai jau tada jie gali žiūrėti iš skirtingų tokių pusių, žinai, atitinkamai. Ir čia tada, kaip užvadinti, ar tas žmogus yra čia santykių coachingo specialistas, ar čia yra kažkokios kitos ryties coachingo specialistas, bet bent jau jisai tada nepažeis tokių taisyklių, pavadinkim taip. Jisai taisyklių ribose šitus dalykus susidėlios. Ar jam nežinau, kaip čia užvadinti, iš marketinginės pusės gal labiau skamba geriau šitas dalykas. Kaip ir okei, gali būti, bet visą laiką tai yra patikrinimai. Ir man kas bent coachingo pasaulyje patinka, tai kad tu mokymus gali būti pabaigęs, knygą gali būti perskaitęs ir tu gali turėti įrodymą, kad tu tai padarei. Bet tai nereiškia, kad tu turi for life tą tokį, žinai, licenciją. Tu ją turi atnaujinti pastoviai. Tam, kad tu pasiektum kažkokį tai savo tą kredencialą, tu turi įsilaikyti egzaminus. Įsilaikiai, šaunuolis, tai reiškia, kad tu parodai, kad žinai tas kompetencijas, žinai, kada taikyti, žinai, kaip nepažeisti jų atitinkamai. Taip. Ir tu turi limituotą laiką vadintis tuo specialistu. 3 metai, kaip pavyzdys. Po 3 metų, brolyti, tu turi persukti tą patį procesą vis. Tu turi vėl pademonstruoti, patikrinti tave turi, jeigu pasikeitė, o būna dabar praeitais metais pasikeitė, pasipildė kompetencijos. Prisidėjo. Papildymai prisidėjo. Ir vadinasi, tu turi daryti kai kurios dalykus naujai. Ir vėl tada ir gaunasi. Nesvarbu, kas tai būtų, ar tavo asmeninė kvalifikacija, ar tarkim, man kas aktualu, tarkim, licenzija mokymams, aš turiu akredituoti naujai programą, nes negaliu, galiu, pavadinimas liks tas pats, bet aš turiu parodyti, kad mes toliau darom tą patį jau pagal naujas taisyklės, jos pasikeitė kažkurį tai laiką, vėl tada naujai ir svarbu, kad tu nepažeidėtų nuostatų, taisyklių, reikalavimų tam tikrą prasme, kad tu nepažeidinėjai. Tai čia šitoj daly
Aš kitą kartą ir kaip edukatorius, aš neturiu kaip prieštarauti žmogus, jeigu nori jisai vadintis tuo ir tuo. Nu, jeigu tau tinka, vadinkis, bet tu parodyk, kad tu moki pademonstruoti, kas ne už taisyklių ribų. Ir kaip pavyzdys, tarkim, žmogus sako, žinai ką, aš kaip mentorius, aš dabar geresnis, nes moku coachint. Jisai liko mentorius, bet jisai žino, kada kažko paklausti. Kaip mentorius jis galbūt kai kurių klausimų neklaustų ar dar kažką panašaus, bet sako, žinai, turiu tą įgūdį, aš dabar paklausiu ir tada tas ir tas susidėlio. Ir sako, žinai, kaip mentorius aš dabar jaučiuosi, ir matau skaičius atitinkamai, kad taikydamas, pridėdamas šiek tiek coachingo, aš esu geresnis mentorius. Ta patį turiu ir su terapeutu, kuris ateina, sako, aš ateinu mokytis coachingo tam, kad kitą kartą, labai gražus įvardinimas buvo, tam, kad kitą kartą galėčiau tam pokalbėje šiek tiek pailsėti. Ką tu turi minty pailsėti? Sako, žinai, kai aš sugalvoju klausimą arba kai palieku tą tyloj buvimą kartu po to klausimo, aš tam tikrą prasme kabutėse tas čia pailsėjimas, kad tas pailsėjimas prieš pasiruošimą tam darbui. Ir kai kuriuose vietose, aš sako, kaip terapeutas, aš kai kurių klausimų net neklausdavau. Ir aš ieškodavau iš praktikos, kas kur atitinka, žinai. O dabar, sako, truputėlį įsijungia daugiau pauzės, aš daugiau pabūnam tyloj ir to tyloj daug dalykų, žinai, vyksta. Anksčiau tyloj dirbdavau aš. Dabar, sako, tyloj daugiau dirba mano klientas. Ir tada, vadinasi, susidėlioja. Bet jisai vis tiek ir turiu apsirašyti, tiesiog yra terapeutas, bet jisai, kad kai kuriuose vietose, kada reikia, aš dirbu coachingo stilium. Coachingas padeda, vadinasi, tada. Tai, svarbu, kad, žinai, kad to apsišaukimo galbūt daugiau nebūtų. Čia gal esminis dalykas yra, nes kartais būna žmogus, čia vėl, tai yra žmogiškai dalykai. Jisai perskaito knygą, nueina į kursą kokį nors, nebūtinai visą pabaigs dar kaip pavyzdys, ir sako, žinai, ką aš taip darau. Aš irgi taip darau. Tai tada kaip ir aš esu tas. Aš coacheris. Aš jau coacheris tada ir pasiskelbs. Bet čia vėl, tą reikia tikrintis. Ta reikia tikrintis. Labai yra šitoj profesijoje labai aiškiai net pažymėjime užrašyta, iki kada tau jisai galioja. Ir jeigu tu jį buvai gavęs kažkada, tai jisai turi galiojimo laiką. Jeigu tu puslapį laikai dar tą patį seną, kažkas patikrins ir sakys, palauk, kur naujas. Tai žodžiu, visgi galima atskirti grūdus nuo pelų ir žinoti, kuris yra tikras coachingo specialistas, kuris yra netoks tikras. Yra sąrašai visų šitų. Visų tikrų coacherių yra sąrašai, netikrų, nėra sąrašų. Bet jeigu nėra sąraše, vadinasi, tavęs nėra. Ir tu tada, taip tu gali būti, kaip pavyzdys, tu gali nepriklausyti kažkokiai tai organizacijai, bet tu gali būti pabaigęs tuos mokymus, tu gali būti įsilaikęs egzaminus. Ir čia tas pats, kaip žinai, tu gali būti užkietėjęs motociklininkas, bet nepriklausyti nei vienam klubui. Taip. Tavęs kaip ir klube neras atitinkamai, bet būsi matomas, girdimas ir taip toliau. Tai čia irgi panašus dalykas yra. Tu gali būti viską pabaigę, bet nepriklausyti jokią organizaciją, bet tu turi įrodymą, kad tu praėjai tuos kvalifikacinius normatyvus tam tikrus. Ir tam tikram laikė tu esi legit. Jo, tu turi teises. Jo. Ir lygiai taip pat po kažkurio laiko tu turėsi jas perlaikyti. Atsinaujant. Taip. Pasukim tada truputėlį mūsų pokalbį kita linkme. Tikrai būna į tokių vietų, kur išgirsti. Gal iš verslo žmonių daugiau, kad, žinai, terapija tai čia labai ilgas procesas, čia reikia metų, ten dar daugiau. Aš gal eisiu į coachingą, nes ten greičiau viskas, atsakys man klausimus, ten pasimsiu kokias 5 sesijas ir viską žinosiu. Bet čia vienas iš mitų, žinok. Jeigu taip labai paprastai, čia yra vienas iš mitų, kad net tam įvardinime ir tai kartais girdisi, kad tai kiek čia man dabar reikėtų atitinkamai. Tai aš turiu tokią problemą, kiek čia man sesijų reikėtų. Nėra kaip atsakyti. Nėra kaip atsakyti, nes vienas tai, kad tu labai aiškiai moki sudėlioti į sakinį 2 savo problemą, tai nereiškia, kad visa ta praeitis joje sutilpo. Tu ją tiesiog sudėjai būtent taip. O kur tenai kas įvyko ir kas tai dabartyje ir ateityje iš tos buvusios problemos pasikartoja, tai nėra atsakymas, kad čia 3 tabletės ir susitvarkė, žinai, tas dalykas. Ne, taip nėra.
Ir kai kuriuose vietose tai užtrunkantis darbas, aš dabar žinai, savo lygiai taip pat su tuo pačiu coachingo specialistu, aš net kitą kartą, taip būna pertraukos tam tikros, kur aš turiu tam tikrus klausimus įsispręsti dėl to, kad ten vyksta kitokie procesai, aš ten mokausi atitinkamai ir ten įsiskaičiuoja tos sesijos ir taip toliau, bet aš su tuo pačiu žmogum dirbu nuo 2017 metų. Tai čia kiek jau? Žodžiu, pamiršau skaičių. 7-8 metų. Jau plius eina atitinkamai, ne? Su terapeutu irgi lygiai taip pat, žinatelis, žodžiu, pasikeitė kitaip reikalai, bet tai irgi buvo, žinai, laikas, kur atrodo nereikia, bet lygiai taip pat per coachingą ir atėjo suvokimas, kad vertėtų, aš nežinau, nereikia, bet vertėtų pasižiūrėti. Atitinkamai irgi, buvo darbas, buvo paskui pertrauka, buvo tada kitas procesas. Čia nėra apie tai, kad labai greitai kažkas įsispręs. Yra vienintelė, su kuo sutikčiau tai, ką tu vardini, kartais tai tokiu trumpuoju laikotarpiu gali ir pakakti, gali ir užtekti šitos dalies. Bet jeigu tai noras yra padaryta tokį tvarų turiu omeny ilgalaikį ir į ateitį, čia vis tiek tu tas mintis turi atsinešti, praventiliuoti kažkaip. O kur, tai jau tikrai nėra skirtumo. Ar tai bus terapija, ar tai bus coachingas, svarbu, kaip, aišku, yra didelis ten skirtumas, bet pati idėja yra apie tai, kad ką tu norėsi toliau su tuo daryti atitinkamai. Ir kokiam tam laikotarpyje laiko, ar tai toks sprinto atstumas yra, ar tai maratono daugiau atstumas yra. Ir kai kuriuose vietose aš matau, kad organizacijos, ypač organizacijose, tas matosi, žinai, kartais net ir organizacijos vadovas, ar verslo savininkas, jisai tada ateina pasitarti dėl komandos nario keletą laikotarpio tam tikro, žinai, kad reikėtų tam to ir to. Ir kartais pasitarėm, žinai, kas labiau tiktų. Ar tai, žinai, tokio tipo coachingas, ar tai kitokio tipo coachingas, ten įsijungia tas, ar executive, žinai, ar ten team coachingo, komandinio coachingo, žinai, ta dalis. Ar ten kažkokius dėl sprendimų priėmimus. Vis tiek tai apsitarimas yra to bendro tikslo. Laikotarpį kažkokiam. Aš iš praktikos tik, nėra čia tokios opcijos, kad čia, žinai, 5 sesijos, 3 mėnesiai ir būsi kitas žmogus. Užtrunka ir tu bent metus laiko supranti, kad tu turėsi tuos pokalbius ir turėsi ten 10-20 galbūt sesijų, kol prie kai kurių dalykų prisikasi. Bet ne tame, kad tau parodys, kur pas tave šašas yra, žinai, arba randas kažkoksai, bet tu pats nagrinėsi save, tikrinsiesi ir žiūrėk, tau gali ir prireikti ir daug daugiau. Ir čia ne tame, kad kažkokia priklausomybė. Apskritai, iš profesinės pusės coachingo specialistai, profesionalus coachingo specialistas, jisai apsitarė, kokia tai būtų, ar tai būtų su tuo pačiu žmogum, ar tai su trečia šalim, jeigu coachingas perkamas iš organizacijos tam žmogui, tai vis tik tai yra susitarimas dėl tam tikro laikotarpio. Po to laikotarpio jūs turit persitart. Reikia toliau tęsti, nereikia toliau tęsti ir su mintim, tokia filosofinė galbūt, bet coachingo specialistas eina į tą santykį su klientu, su mintimi, kad jam jo nereikės. Laike, aš čia galiu bendrai paimti, pusmečiui, po metų nereikės. Ir tu sieki realiai to. Galbūt po tų metų tu supranti, kad toliau reikės, bet po metų tas žmogus, su kuriuo tu pradėjai dirbti, jau yra kitoks. Tu kaip specialistas jau esi kitoks. Situacijos yra kitokios jau. Ir tu realiai darai naują kontraktą kitam laikotarpiu, kitam tam metų laikotarpiu, realiai jį daro kiti žmonės. Ir specialistas kitas, ir klientas kitas, nors vardai pavardės tie patys yra. Bet patirtys jau kitokios. Jau situacijos kitokios. Ir jūs einat naują spręsti. Po metų, spėkas, vėl persitarėm. Ir vėl persitarėm nauji žmonės. Tai aš manau, kad tai yra toks labiau higienos, proto, minčių higienos reikalas. Čia yra kintantis reikalas. Čia tas pats, kaip sako, į tą pačią upę antrą kartą neįlipsi. Ir aš taip rimtai, o pirmą kartą gali įlipti į tą pačią upę, kurią pamatei, jau akimirko jau kitokia yra. Tu visą laiką darai naujai šitie dalykai ir tai užtrunka, šitas darbas užtrunka. Ir, nežinau, nesinori, kad nuskambėtų tokiu, kad tai yra, blogai, kad čia užtrunka. Čia kaip tik labai gerai. Labai gerai.
Nes mes kai kuriuose vietose, ir čia dabar aš nenoriu susimaišyti cituojant, bet ar tai organizacinį modelį pasėjimus, ar asmeninį, tokį neprofesinį, bet gyvenimišką modelį paėmus, žmogus toj pačioj aplinkoje, kur jisai yra, ir ten atitikmuo buvo 5-6 metai, man atrodo. Po 5-6 metų didžiąją dalį visų savo procesų, kokie yra, tu darai automatiniu, tokiu automatiškai. Ką tai reiškia automatiškai, tu kai kurių dalykų net nepastebi, tu nekreipi dėmesio, jie tampa net nelabai įdomus. Ir labai gali būti, kad tu juos darai jau neteisingai net. Nes tu išmokai daryti neteisingai. O kai tu turi tokias inventorizacijas atitinkamas, tu vis kvestionuoji šitą. Tai mes taip visą laiką darėm. Kodėl? Nes darėm. Jo, čia taip jau įprasta, žinai, yra. Įprasta. Tai tas, kas pas tave dabar įprasta, yra pasiekmė tavo rezultatų dabartinio. Dėl to, kas įprasta, tokį rezultatą turi. O kažkada nebuvo įprasta. Jo. Jūs įprasta tai padarėt. Ir jeigu įprasta tai padarėt, vadinasi, visas šiandienos tavo rezultatas yra dėl to, kad tai įprasta. Šiandien tu nepatenkintas, nesvarbu kuo. Tai įprasta. Kodėl? Nes daug kartų apie tai tą patį darai. Tai va tas kvestionavimas visą kitą kartą ir kelia tą mintį, kad palauk, tai gal reikia pakeisti. Ir tas labai yra, atitinkamai, ten vėl tai 5-7 kažkur, neatsimenu tiksliai, noriu dabar pasakyti, bet net ir atrodo, tu jau moki viską, supratai, žinai, bet tu pakeisk savo darbo vietą, ar namus galų gale, persikel kitur gyventi, tu pradedi matyti daug kitų dalykų. Įpročius pakeiti, pasikeiti darbo vieta ir namai pasikeiti. Ir atrodo, sako, atlyginimas liko tas pats, bet daugiau pinigų lieka. Kodėl? Todėl, kad aplink nėra tų parduotuvių, kuriuose dažnai pirkdavau, o ten pasirodo pirkdavau ir to, ko nereikia. O dabar kitoj jau žinau, ko ieškoti reikia. Pradedu ieškoti to, ko reikia. Ekonomiškai geriau, sako, yra. O realiai niekas nepasikeitė. Pinigų lieka, nes neperki kitų dalykų, kuriuos įprasta buvo pirkti. O jų tau reikia? Pasirodo, ne. Čia tokie maži niuansai. Čia aš apie knygas turiu tokį irgi momentą, kad, žinai, jeigu perskaitai knygą ir grįžti prie jos po 5 metų, pavyzdžiui. Čia geras. Jo, tai tada jinai visiškai kitaip skamba. Visiškai. Ir vienas iš podcastų, kuriuos aš mėgstu klausyti, yra Founders apie kompanijų įkūrėjus. Ir, bičias, reiškia tas Davidas, jisai skaito knygas ir ne tai, kad jis referuoja jas, bet jis tokias įžvalgas savo, kas svarbu, kažkokias ištraukas paskaito. Ir jisai grįžta, pavyzdžiui, po kokio ten 100 epizodų prie tos pačios knygos. Ir kaip visiškai kitaip jisai kalba apie tai, kaip jisai pasakoja, kaip jisai tą knygą perskaitė kitaip. Ir aš iš savo patirties irgi galiu pasakyti, kad yra knygų, kur aš taip galvoju, aš dabar ją skaitau ir aš visiškai kitus dalykus matau, visiškai kitur mano fokusas. Nes tada buvo galbūt ten tokios visiškai ten naujas rytis, tai čia tas nauja, bet niuansų nepagauni. Ir tada staiga tie niuansai pradeda matytis, nes... Oi, kaip čia tai taikliai. Ir dabar tu vardini ir man, žinai, prieš akį ir daina net. Net daina. Taip. Aš važiavau pas tave į studiją ir klausau, groja daina. Ir tokia niuniuoju ir galvoju, kokia... O aš, atsimenu, man jinai tokia nostalgija, žinai. Ir jinai tokia atrodė tada, kai tai vyko, jinai buvo apie mane. Man parašyta. Aš dabar ją klausau, niuniuoju. Ir tokia faina daina. Tokia, nieko nesusijusi atrodo. Ir aišku, prabėgo čia kiek, 20 gal metų atitinkamai, žinai. Jinai visai apie kitus dalykus yra. Su knyga lygiai taip pat. Atsimenu, vieną knygą skaičiau 9 metai atgal. Įdomu, stipriai, žinai, viską, bet to tokio kabinimo nebuvo, žinai. Metai laiko kažkur perskaičiau naujai. Ne tai, kad naujai, lietuviškas leidimas jos išėjo dabar. Ne dabar, čia kažkuris laikas. Perskaičiau, visai kitus dalykus matau. Ir tokį man suksaukimu, bet skaitė kitas žmogus. Aš, tas aš, vardas, pavardė ta pati, bet iš tikrųjų tas tikrasis aš jau kitas skaitė. Jau aš visai kitaip ją mačiau. Visai kitaip mačiau santykyje su pasauliu, su gyvenimu,
su patyrimais, tų patyrimų, kuriuos prieš 8-9 metus, kai skaičiau, neturėjau, galėjau tik daugiau mažiau įsivaizduoti. Tipo, jo, būna ir taip, žinai, vat, su tokiu, o dabar ir man tai buvo. Atitinkamai situacijos. Tai, atrodo tas pats dalykas, bet žmogus kitas. Dėl ko man viena ta frazė yra apie tai, kad klausimas gali būti tas pats, bet atsakinėtojas yra kitas jau. Ir tu tą patį klausimą į savo situaciją tu jau kitaip atsakai. Po metų tas pats klausimas, atsakinėtojas kitas. Taip susigula viskas, kad... Visiškai. Tikrai, taip tiesiog noriu sakyti, tikrai taip. Tikrai mes keičiamės ir keičiasi ir mūsų supratimas, ir požiūriai, ir kažkas tai išlieka taip pat, kažkas pasikeičia ir tai daro mūsų unikaliais tokiais žmonėms. Ir žinai, mes dabar kalbam apie tai ir, žinai, apie emocijas, nes čia ir apie coachingą, ir apie dainas, ir apie knygas, ir turiu aš čia klausimą, kad, tarsi coachingas yra apie rezultatą. Čia, žinai, kaip tu padarėjai tą ir tą, ir kaip čia tu nuėjai ten, ir kokius tu nugalėjai ten iššūkius. Ir dabar aš taip, žinai, net jo ir nebenoriu užduoti, nes tai tarsi atsakymas yra, coachingas nėra vien tik tai apie rezultatą ir kaip tu ten pasiekiai kažką. Bet tas dar vis gajus, Juliau, žinau, tai, ką tu vardinys, toks įvardinimas yra gajus rezultatą, kaip apie tikslą ir taip toliau, žinai. Man tokia labai įdomi, ne tai, kad įdomi, tiesiog labai priimtina man metafora yra. Aš atsimenu vieną pokalbį, tai buvo apie naujus metus. Bet ne šitus čia kažkada anksčiau, žinai. Ir mes ten kalbėjom ir aš atsimenu kažką tokį lyg veptelėjau, tokių, žinai, kad tikslai čia yra toks labai pervertintas dalykas, bet tam pokalbį atrodo tokia, dabar aš pasakoju ir tokia, žinai, tai pasakiau ir jūs, tada mes tokiam, žinai, tokioj, ten vienas, kitas, žinai, ten varnė. Bet pati idėja tokia ironija yra, tikslų tu niekada nepasieksi taip, kaip tu juos susibrėži. Kaip tai nepasiekti, taigi įmanoma, žinai, iš tikrųjų tai neįmanoma ir aš dar vis laikausi tos nuomonės, neįmanoma, bet su tokiu labiau pašaržavimu, žinai, neįmanoma. Nesvarbu, kas tai būtų, kažkokie, tikslai skaičiumi paremti, nesvarbu, kas tai būtų. Iki tada mes tiek ir tiek svorio. Iki tada pasiekti tokius pardavimus ir taip toliau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad, tarsi, iki tos datos tu ateini, atsistojant svarstyklių ir tip-top gramą į gramą sutampa, kad sveri tiek ir tiek. Kada dabar ar jau vakar taip sveri? Pasiek tam tikrus rezultatus pardavimuose, žinai. Šitų metų mūsų ten pardavimų planas toks ir toks. Tai ką reiškia, kad paskutinė sąskaita, lygiai centas į centą, gruodžio 31, 23, PM9 padarė pavedimą. Čia taip, toks tikslas. Ne, tai nesvarbu, tai čia gali būti ir anksčiau. Taip, jeigu gali būti anksčiau, tai tu tada tikslą per mažą užsibrėžiai. Vadinasi, tu anksčiau galėjai tai padaryti, tai kodėl neužsidarai šitos dalies. Ir tada tokia, iš to toks juokelis truputėlį išeina. Tas tikslas kai kuriuose vietose, man atrodo, ir dar laikausi, jis yra per daug pervertinamas. Nes toks atrodo, kaip išraižyta būtų ant akmeninio kažkokio, tai žinai, čia yra taip ir taip. Daug daugiau, man atrodo, svarbus yra tas laikas, kur tu sieki to tikslo ir kuo per tą laiką tu tampi kaip asmenybė. Aš esu daug kartų matęs žmogų, kuris užsibrėžė tikslą, įskaitant ir save, mačiau veidrodį kelis kartus apie tą patį kalbant, tam ir tam laikotarpiui ir tas tikslas pasikeitė. Ir kartais tai būna toksai, kaip negerai. O kartais tai būna fine, viskas tvarkoja, pasikeitė tikslas ir su tuo viskas yra Kaip pavyzdys, ten, dėl sveikatos kažkokių reikalų, ten, nežinau, pakeitai darbą, profesiją kažkas, tai vaikai gimė galų gale. Ir tu atrodo, dar iki vaiko gimimo tu turėjai vieną tikslą, gimė tas vaikas, pasikeitė. Tas tikslas dingo. Dingo ir jisai nebeaktualus. Ir čia aš atsimenu, aš turėjau tokį net savo. Aš buvau pratęs keltis tokiu metu, tokį ritmą susidėliau. Ir žinai, pradėjau toks matytis, kad viskas gerai ir efektyvumas padidėjo ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tas keldavausi, žinai, kada? 4 kem 4. Ir taip, tai būdavo... Gražus labai skaičius ant... Skaičių tai aš jau paskui padariau, kad jisai būtent toksai būtų, žinai, bet man tai buvo momentas, kad reikėjo važiuoti į darbą, į kitą miestą.
Nu tai atsikelt reikia tada ir tada, nu tai tipo 5 reikia kelti, nu kad suspėti. Nu tai bet 5 ir 4, 4, 4, tai toks kaip ir okei, dar, žinai, knygutę spėsiu paskaityti. Ir žinok, ir įpratau. Ir tas biologinis laikrodis ir dabar aš kartais prabundu ir matau 4, 4, 4. Ai, galiu miegoti, žinai, atitinkamai. Bet tą man išmušė dukros gimimas. Naktį reikia vėl keltis, naktį dar kažkas tai. Ir tada žiūri, kad palauk, stop, man reikia ir įsimiegoti atitinkamai. Ir tada tu tas minutės ar ten valandas skaičiuoji bendrai. Ir tas visiškai negaila, kad pamečiau šitą tikslą, žinai, kuris man lėmė ir rezultatus, efektyvumą, ten, žinai, nusiteikimą dieną ir taip toliau. Pasikeitė viskas. Bet kuo tu tampi per tą laiką, kol sieki tikslo. Man atrodo, tas procesas yra daug svarbesnis šitoj dalyje. Ir žmonės tai nuvertina. Deja, bet jau. Jo, nes vėlgi iš to paties founderių vienas iš tokių man, nu, nežinau, ryškiausių ir įdomiausių yra Phil Knight, Nike įkūrėjas. Ir jo yra tas pasakymas, nu jie ten pasidarė jau pagaliau IPO, žodžiu, ten jisai, jo ten vertė yra ten 140 milijonų per vieną naktį. Ir sako, ką aš dariau? Atsikėliau, suvalgiau pusryčius ir išvažiavau į darbą. Niekas nebuvo pasikeitę. Jo, nes aš esu tas pats žmogus. Ir tada dar yra kita dalis, kad ta reminiscencija, kad, žinai, kai žmonės pasiekia jau tų tikslų, o jau mes čia labai daug ir labai gerai ir visa kita, dažnai tie verslo įkūrėjai, jie atsisuka ir sako, žinai, buvo geriausia, kai mes nieko neturėjom, kai tik tai darėm, kai buvo vien tik tai idėja. Ir mes viską darėm dėl tos idėjos. Nes tai buvo geriausia. Po to ten... Jo, labai, labai susijęta šitas. Prisimenu vieną pasakojimą. Keliautojai, keliauninkų, žinai. Bet vienas patyręs, kitas naujokas, žinai. Jau viskas jau su kuprinė, jau varys į kalną. Sako, nu tai va, trečdalis ir beje pats smagiausias, ką tik pasibaigė. Tu žiūri, kaip supras, sako, taigi dar mes, dar to pirmo žingsnio neišėjom, žinai. Sako, bet suprantate, sako, pirmas trečdalis yra, kai mes nusprendėm, kai mes pradėjom ruoštis, kai mes turėjom tuo, žinai, kavos ir alaus atsigėrimus planuojant. Ir šitas, sako, ką tik pasibaigė. Dabar prasideda tas, kai mes žengiam ir jau eisim. Kai mes ten pasieksim ir paskui dar ten kitas trečdalis bus, kai grįšim, o grįšim su prisiminimais. Ir va tada ten, žinai, viskas susisuka. Ir tokia, nežinau, man net pagaugai tokių, žinai, eina, kad, bet čia ir yra tas momentas, kad mes procesą kartais labai labai liekam tokį, žinai, vertinam. Bet kiek jame yra atradimų, kiek jame yra suvokimo apie save, apie šalia esančius, apie santykį su tuo pačiu tikslu ir su tais, kurie tau tą tikslą padeda siekti, arba kad tu padedi tą tikslą siekti. Čia, man atrodo, daug svarbių, nesakau, kad svarbiausių dalykų, bet labai svarbių dalykų, kurie kitą kartą gal net nepastebim, nes tiesiog nepratę žiūrėti į tai. Ir to dėmesingumo pritrūksta. Povilai, tu ilgą laiką jau dirbi, 20 metų turbūt, ne, coachingo srity ar daugiau. 2002 pirmą kartą balandžio mėnesį apie tai sužinojau ir vaidinau, kad aš tai jau žinau. Bet mane prigavo, aš nežinau, bet nenorėjau įsiduoti tada. Tada buvo toks momentas, kad aš nenorėjau pripažinti, kad aš kažko nežinau. Bet kaip atsimenu, tai buvo 2002 metai, balandis ir manęs vienas žmogus perklausė, ar aš tai, ką darau visą laiką coachingo stilium. Aš ten tokį apmokymą vedžiau. Ir aš tada supratau, o vedžiau coachingo stilium, nežinodamas to coachingo stiliaus, bet tingėdamas aiškinti tą patį, tai aš tiesiog klausinėdavau. Tai va, čia jeigu taip vadinta tokia hobio arba suvokimo pradžia, tai buvo tada, o mokytis tai 2008, 2009. Tai va, ilgas tas laikas ir tavo akimis, ar žmonės ateina į coachingą dabar su kitokiom problemom, negu kad jie ėjo prieš tos 15-20 metų. Neseniai net mąsčiau apie šitą dalyką, nes, tokį, žinai, su veikla susijęta ir taip toliau. Aš kažkada bandžiau vesti tyrimą apie, problematiką, pavadinkim taip. Ir buvo du etapai. Vienas bendra problematika, tai vadinu tą problematiką tyrimą iki AI-aus, o kitas po AI-aus atsiradimo. Tai AI-aus labai nusivyliau, ne tai, kad nusivyliau, bet tokia, rimtai.
čia buvo irgi momentas, kada aš ten pasiekiau tą MCC vadinamą, žinai, ir galvoju tokį, žinai, parašyti. Aš dar nepublikavau šito dalyko, bet ne dėl to, kad nusivylimas buvo labai didelis, bet neprieina ranko, žinai, tinkamai dabar pasakysiu. Ir sakau, okei, susivesiu tokį, žinai, dažniausių, klausimų, top 10. Pasidarysiu top 10, apie ką žmonės daugiausiai, kalba. Ir tada taip iš to savo logo to vadinamo, žinai, suvedu, mano klientų, žinai, kas daugiausiai. Susivedžiau visą, dariau tą tokį, žinai, ten, aš veduosi, tarsi, aš tuos pokalbius, ne vardu pavardę apsirašinėjau, bet aš juos reflektuoju ir aš turiu visus tuos 5000 su virš tų tokių pamastymų. Ir aš susivedžiau, tokį, žinai, savo, sakau, turiu top 10. Ir jajus buvo koks mėnesis, 2 buvau pasijungęs šitą, žinai, tą, paskyrą savo, nežinau, kaip čia žodint. Susivedžiau. Spek iš tų top 10, kiek jajus pats pasakė. Tiksliai, žodis vos nei žodį. Turbūt kokius 9. 8 labai tiksliai, kiti 2 tokie, žinai, taip sausau, žinai, atitinkamai. Tai toks, žinai, truputėlį buvo nusivylimas, bet nusivylimas labiau to, kad džiugesys, žavėjimasis, tu matai, kaip labai tiksliai įvardina, bet labiau nusivyliau to, žinai, tokiu, kad aš ten gal, pusdienį tokį buvau paskyrę, žinai, gerą pusdienį, aš ten varčiau, dėliausi ten promptą, parašiau, pusę minutės, viskas, žinai, taip pat vos, tai rimtai, kam tiek dirbti reikėjo. Tai čia tokia linksmesnė, tokia juokingesnė truputėlį, bet kitas yra apie tai, kad, žinok, vienos jos visą laiką kartojasi ir jos tik sukasi tik tai klausimų, į kur daugiau. Tai vienas bendras, kada, jeigu bendrai paėmus, ko ateina net ir besimokyti coachingo, tai visų pirma ateina savo reikalų susitvarkyti ir tada žiūrėk, jau man gavosi, aš galiu kažkam padėti. Tai jis turbūt 9, gal ne tai, kad 9 iš 10, bet 9 iš 100. Panašiai būna. O kitas tai yra tokius, žmogus turi realiai 4 problemas. 4 tipus problemų. Ir tu kaip besuksi, bedėliosi, jos į kažkurią vieną nukrenta, arba per visas kitas. Tai yra arba santykius ateina, viskas, jau man reikia pasikaučinti, tipo santykių reikalai, savirealizacijos reikalai, gal mano situacijų daugiausia šita yra dažniausiai susiveda. Bet savirealizacija labai susijusi tada ir su santykiais gaunasi. Tada trečias yra stabilumas, toks labiau stabilumas iš finansinės dalies. Ir stabilumas net tokia, žinai, sąsaja su tuo savirealizacijos, kuomet net ir tas, kuris jau uždirbo, jau turi, jau gaunasi, kaip tame prasme dabar surasti. Net kaip tas tavo naito įvardinta, žinai, atsikeliu 140 milijonų ten jau mano įmonė, bet vis tiek tas pats sumuštinis, ta pati kava, taip pat skutuosi ir einu į darbą. Ir vėl einu į darbą, ten pat, žinai. Tai va, tos prasmės daugiau, žinai, tokia sąsaja, kur stabilumas ir savirealizacija kartu susiveda. Ir sveikata. Ir ta sveikata ne apie tai, kad vien tik tai tokie, žinai, fiziniai, ten, žinai, skauda kelienį ten ir taip toliau, žinai. Tai labai aišku, dėl ko tau skauda, žinai, iš vienos pusės. Bet daugiau ta tokia sveikata, kad išsiderinai kažkur, žinai, tai čia vėl nuo tavo gyvenimo būdo atitinkamai, ta pati psichologinė tavo sveikata, žinai, kokią savo plokštelę kartoji pastoviai, žinai, per tą mąstymą. Tai tokie 4 dalykai, kuriuos tokių vos nenorisi sakyti, kad taip, žinai, užsimerkęs, bet jeigu ateis naujai žmogus, nesvarbu, ar jisai rekomenduotas, ar jisai jau susirado didelį ten tyrimą, padarė, su kokiu coacheriu nori dirbti, jis įvardins savo problemą, į kažkurią iš tų 4 vis tiek pataikys. Tai sveikata, santykiai, savirealizacija, finansai, stabilumas. Tai šitą, žinok, nepasikeitė. Gal aš atskirose grupėse kartais matau, kurie mokosi coachingo, tai kartais būna tokia, šitą hebrą daugiau tokį, žinai, ant savirealizacijos pasinešus. Šitie santykių klausimus daugiau sprendžia, tokie, žinai, tik grupelėm gali sudėlioti. Bet pagrindinė šitie. Jeigu, taip, jau einant į pabaigą, Povilai, žmogus ateina pas tave ir klausia, sako, aš nežinau, mano gyvenime kažkas yra ne taip, kažkas stringa, negaliu pasakyti kas ir kaip, koks būtų patarimas jo pirmam žingsniui? Vien tam vardinime, žinai, kad mano gyvenime kažkas stringa ir taip toliau, tokia, žinai, seka susiveda, aš tada pakviesčiau, pavadinkim, taip. Juliau, tu gali dabar visą šitą, ką supasakot, kad tai tikrai tavo gyvenime ir tu esi to priežastis.
Ir pabandyk visą tai pasakyti su šypsena ir kai tai skambėtų, žinai, savo gyvenime aš, strigdau šitus punktus ir pažiūrėti, kur tai nuves. Aha. Ir labai dažnai, vis tiek susikurtas santykis paprastai būna. Mes taip truputėlį šaržuodami šitą dalyką įsivardinam, pažaidžiam tokį, juoko tikrai būna, kai kuriuose vietose tas matosi, kad juokas čia tikrai kažkas vyksta atitinkamai, bet jis labiau išgrynina tikrą esmę. Nes dabar tam įvardinime kažkas stringa, kažkas netaip gaunasi, ir tada žmogus iškart per sušypseną, bet įvardina, kad čia aš esu už tai atsakingas, aš tai padariau, kad man gyvenime, kažkaip taip susidėlioju, kad santykis nesilipina, Ir paskui, kai jis papasakoja, arba ten karjerą, ar dar kažką panašaus, žinok, ką bedaryčiau, visur feilinu. Esu toks tinginys, to nedarau, negaunu šokio paaukštinimo ir vis keičiu darbą ir taip jisai kalba, ir taip juokiasi, kalba ir tada įvardina savo, kodėl visą tai vyksta. Nes jisai ne karjerą prie jo nesilipina, bet jis viską daro, kad jos neturėtų. Antros pusės, nėra pas mane tos antros pusės, bet viską, ką darau taip, kad aš jos ir neturėčiau. Čia su tuo, santykiu, kur atitinkamai, kas ir kodėl yra tau geriausias draugas. Tas ir tas, dėl to, kad jis toks, nes tą daro, mane pažįsta, Ir tokiu bendrai paėmus, šiaip tai tokia patogi savo istoriją pasakot. Tas ir tas žmogus yra tau geriausias draugas, nes tu esi jam geriausias draugas. Ir tada, rimtai, taigi aš geriausias draugas, aš darau ir tą. Ir tada tą istoriją įdėk į tą savo skaudulį ir jeigu tau ten skauda, tu to ir to nedarai. Grįžtam į save, tada pasižiūrėti ir tada nuo to. Ir tas pirmas pratimas, jis toks truputėlį su šypsena gaunasi visą laiką ir tada taip, sako, čia kaip ir problema, bet nėra tokia problema, kad aš turėčiau kažką kaltinti, bet yra daugiau ta tokia, kad aš žinau net kur susifeilinau ir aš galiu keisti kažką. Ir tada, kai žmogus pradeda vardinti šitą dalyką, jisai labiau susietas su tokia, ne dėl ko problema atsitiko, bet kaip tu norėtum, kad būtų tenai šitoj daly. Nes tu žinai, kaip nenori, kad būtų, tai kaip norėtum, kad būtų. Ir tada, kai žmogus turi tą savo tokią pozityvę, jeigu taip išsireikš, bet ne to, kad you can do this, iš tos dalies, bet pozityvę viziją, tada jisai visą laiką žino, už ko užsikabint. Žinau, ko noriu siekti tada. Tada ir susijungia tas momentas, kad jeigu, duobėjasi, tai pirmas žingsnis, ką padaryk, tai nustok kast. Arba taip tokiam gyvenimiškam, nustok lėkt. Ir tai, ar tai terapijos pokalbis, ar coachingo pokalbis, tu turi tą laiką savo. Nebeskubėk jau tada tenai. Jau viskas, nebeieško greitai, kas yra kaltas, bet ramiai susėdam, susitikrinam. Ta tavo atsakomybė čia yra apie tai, kad prisimk dabar jau čia yra tavo ir tu tikrai kažką darai. Čia tas pats kaip... Kad tu ten atsirastum. Jo, čia tas pats kaip pykt, kad kamštyje ir dar vėluoji. Taigi tu kamščio dalis esi lygiai taip pat. Ir dėl tavęs čia visi kiti irgi vėluoja. Ir turbūt dar pypina, sako, tas tai iš viso važiuot greit nemoka. Tai čia labiau apie tą tokį per save tą atsakomybę savo susitikrinimą ir bent jau mano praktikoje, tai tas papasakok dabar tą patį, kai tu esi tame, bet lyg pasakotum kaip linksmą istoriją, kaip anekdotą. Ir jisai ir pradeda. Aš žinau, kaip pavariau, reikėjo pateikti duomenis, nepateikiau, gavau velnių, buvau paskui ten tas, mane aišku atmetė, kodėl? Nes aš nespėjau padaryti, tada tą ir tą. Ir čia, su viskuo, ar tam darbinis procesas, ar santykių kažkoks procesas. Šnekėjom, tarėmės, kad čia būsi vienas kitam dėmesingesni. Ne, velnio, aš ten neklausydavau, pamiršdavau datą, nieko nedarydavau, susitarėm, nepadariau, Paskui mane, aišku, metė, bet turbūt bet kas mes tu tokį, žmogus. Ir jisai papasakė tą tokį, taip, sako, dabar aš pats tokį, aš sako, suprantu, ką aš darau. Ir tam, kad toliau nedaryti, jau tada mes gilinamės, kokio tu to gyvenimo nori ir ką tu dar prisėmi savo,
kad ir labai mažai, kad to progreso būtų, kad vat, pasikeistų, kad tas ir būtų, kad kažkokį tai dėmesingumą parodytum tam, nežinau, tai situacijai arba tam žmogui ir taip toliau. Ir žiūrim, kad pradeda kist kažkas. Super, super. Labai gerai. Tai brangus klausytojai ir žiūrovai, žinot dabar pirmą žingsnį, ką reikia daryti. Ir šitoje vietoje mes stojam. Povilai, ačiū labai, kad buvai su mumis. Brangūs žiūrovai, su jumis buvo Povilas Petrauskas, vienas labiausiai patyrusių Lietuvos ir šiaip net ne Lietuvos coachingo specialistų. Pagal sertifikacijas MCC, ACTC, tai iš esmės tik tai 4% apskritai iš visų coachingo specialistų turi šias dvi kvalifikacijas. Pirmasis Baltijos šalyse pradėjęs teikti Marshall Goldsmith Executive Coach ir Team Coach paslaugas. Viskas, GoTherapy podcast su jumis atsisveikina. Turit klausimų, palikit juos komentaruose. Ir aišku, jeigu vertinat tai, ką mes darom, tai pasidalinkit su tai žmonėms, su kuriais manot, kad vertinga tai pasidalint. Palaikinkit, pasubscribinkit, kurioje jūs ten esat platformai. Iki kitų.